ir ožkos sūris. Ne ožkos, bet ožio. A tavo ožys pieno duoda? Slava Ukraine. Herojams slava. Labas, man. Labas. Šiandien gaminsime ukrainietišką košę. Speciali ukrainiečių serija. Pusryčiam. Ir ką čia naudosim šiam patiekalui? Kukurūzų kruopos, pieno ir truputėlį vandens, visiškai nedaug. Paskui lietuviški sūdyti lašiniai nerūkyti ir ožkos sūris. Ne ožkos, bet ožio. A tavo ožys pieno duoda? Va, verda pienas Romai. Supilu kruopas. Pirmą kartą gamini kukurūzų košę, ar ne? Bet man patinka, jinai Romai irgi. Va. Nu, tau čia reikės dabar maišyti, kad neprisviltų, aš einu spirgų. Reikia dar pieno. Nes čia gaunasi labai tiršta. Akmeninė košė. Sakyk, privarom druskos. Nenusišnekėk, įbelsim druskos. Tavo čia lašinėjimo. Kur pas mane tie lašiniai augo, ką žinai? Va čia. Eiktų, eiktų. Pas tave daugiau. Jo, aš tai bekonas dabar pasidavęs. Ar ne taip? Taip, taip, Romai, panašus. Dedame spirgyt lašinius. Košę reikia vis pamaišyti karts nuo karto. Nu, dar nesvyla. Ne, matai. Pirmą kartą savo kanale darom košę. Taip, Romai. Mano košės tos neišvirim, nes tu nemėgsti valgyti, tai žinai. Nesvarbu, kad aš nemėgstu, bet galima rodyti vis tiek. Eik. Kada aš vieną valgysiu, o tu nevalgai, tai čia nėra ką daryti. Su močiute norėtume paskatinti visus paremti Ukrainą, kaip tik tai galite, pagal save. Ar pasidalindami kažkokiu tai žinutę, ar galbūt finansiškai, nesvarbu kaip, bet pasistengkite. Na, mes turime žiūrovų, kurie mums žiūri, tai irgi visai neblogai. Košę išjungi. Išjungiau. Kiek jinai čia virs. Gerai. Skanu, Romai. Netikėjau. Matai, kad ant vandens sirtum gali nebūti neskaniau, kaip pienas yra. Kitaip. Na, tas skonis. Romai, baig gerai. Išikti. Nenervuok manęs. Zelenskis sako, mes kariavom už visą pasaulį. Gerai, košės gausim daug, tai galėsi džiaugtis. Nu, gal biškiai tiršta, bet nieko. Sekanti kartą bus. Viskas gerai, aš manau. Jo, geresnė. Patarkuosim sūrį ir uždėsim dar taip gabaliukais. Čia yra nepaprastas sūris, bet ožio sūris. Tu biškiai pajuokiai, nes kai ožys pieno neduoda, bet vis tiek tau duoda ožys. Ten nuėjęs į parduotuvę, sakėjai, turit ožio sūrio? Nu, kasoj klausiau. Neužsijuokė iš tavęs. Juokės.
Kaip riešutukai tie spirgai. Kviečiame prie stalo. Užtenka, Romai. Oi, gražiai padaryta. Sunku tiems ukrainiečiams, bet visi juos galim palaikyti savais būdais. Na ir dabar paragaukime. Va, sūriukus irgi pradėjo. Bet biški jau matai, Romai, tai atšalo, čia mes kol nusipozavom. Nu ką, neskani košę pasakysi? Skanu. Nelabai tau bus. Ne, skanu. Skanu, jo. Na, kaip atrodo, kažkas čia matosi. Nu, baigiam valgyti. Aš paskutinį šaukštą. Ne, bet tikrai skanu. Taip. Aš pirmą kartą valgau kukurūzų košę, bent jau kiek Aš žinau. irgi Romutį pirmą kartą. Tu prieš tai sakei, kad valgai, tikriausiai. Na, kad ir kaip ten būtum, skanu, paprasta. Ir greita. Taip. Ačiū visiems žiūrovams, kurie žiūri mūsų video, kurie subscribina. Ir ką galiu palinkėti? Šiek tiek stiprybės, o stiprybės gali suteikti net ir toks patiekalas. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki. Iki malonaus. Visi galim, Iki greito pasimatymo. visi galim prisidėti, kiek galim. Taip. Košę virt galim nors. Ožio sūris. Matytas tu toks? Tai matau, kad ožio sūris. Čia naujas patiekalas tavo. Yra. O tu man vakar skai, iš kur galima gauti ožio sūrio. Kaime jūs darydavot, ne? Ožkos, ne ožio tu. Reikia, kad sugrįžtų tie laikai tokie, Romai, ne? Tik tai, kad karo nebūtų, sugrįžtų tokie laikai. Tu norėtum, kad vėl grįžtų tie laikai, kad reiktų pačiam viską daryti daug. Visi išmoktų Kad daug ką. jaunimas išmoktų kažką, tai jau dabar nieko neįvertina jaunimas. Nuėjo, nusipirko ir viskas, Romai, parduotuvė. Galvoja, kad taip viskas ir byra čia. Ne. Nu, kažkiek sutinku. Taip, Romai. Gerai. Ožio sūris, galėtum gaminti iš ožio.